Sveiki, šiandien pas jūs atkeliauju su dar viena naujienų apžvalga ir dviejais įvaizdžiais sukurtais naudojant mažą juodą suknelę. Pirmiausia, būtent juos jums ir parodysiu ir vėliau mes apžvelgsime produktus, kuriuos aš turėjau galimybę išbandyti. Ir tai yra Batist sausas šampūnas, kuris yra švaraus ir klasikinio kvapo. Jis yra numeris vienas sausas šampūnas Jungtinėje karalystėje. Jis yra veganiškas, jis nebuvo testuotas naudojant gyvūnus. Talpa yra 200 ml bei kaina 5,79. Jo pats veikimas labai patiko, todėl kad nors ir pirmas suplakus ir užpurškus ant plaukų, jie pasidaro visiškai absoliučiai balti. Bet to jokiais būdais nereikia išsigasti, todėl kad labai paprastai jį, kaip čia padinti, įmasažuoti į plaukus ir jis visiškai išnyksta. Bet yra vienas bet, kuris man kliuva, ko gero, daugumoje sausų šampūnų, tai yra kvapas. Jis yra be galo intensyvus, jis man primena citrusus, bet negerai to žodžio prasme, jis man primena vonios kambario gaiviklį. Ir jeigu jį užpurškus, jis išnyktų per kelias minutes, ar keliolika, viskas tvarkoj. Bet aš jį galiu užuosti, nežinau, kelias valandas ir tas dalykas man kliūva ir nepatinka. Kaip jau būtų, o kiek laiko aš atradau sprendimą, kuris man veikia pakankamai neblogai ir aš galiu atsikratyti kvapo, bet vis dar naudoti šitą sausą šampūną. Ir tai yra aš vietas ar savo plaukų sritis, kurios susiriebaluoja greičiausiai.
pasipurškiu šito šampūno ir masažuoju šitą šampūną pirmos dienos, kuomet išsiplaunu galvą vakare prieš miegą. Ir per naktį to kvapo nebelieka, ryte išsišukuoju ir galiu drąsiai eiti atrodydama šviežiai, gražiai, tvarkingai. Tai rezumė, šitam produktui aš duodu stiprų 8 iš 10 balų. Sekantis produktas, kurį aš išbandžiau, yra antakių želė iš akis. Ir tai ne tik antakių želė, bet jos pačiame produkte yra ir smulkių plaukelių, šerelių. Želė yra lengvai pigmentuota, pats šepetėlis ar aplikatorius, nežinau, kaip jį labiau tiktų pavadinti, nėra per didelis ir net jeigu turit šiek tiek siauresnius antakius, neturės problemų ir nereikės labai atsargiai ir ilgai su šito šepetėliu žaisti tam, kad tos antakius užpildytume. Jisai, kaip minėjau pirmą, jisai turi tų plaukelių ir tie plaukeliai padeda užpildyti tam tikras antakių vietas, bet jeigu jūsų antakiai yra labai reti, tai teks trupučiuką pavargti ir pažaisti tam, kad juos užpildytumėt ir viskas atrodytų tvarkingai ir gražiai. Ką aš mėgstu daryti, tai vietose, kuriuose mano antakių plaukeliai yra šiek tiek retesni, aš nuvalau patį galiuką, bet ant jo vis dar lieka šiek tiek produkto. Tai ką aš darau, su tuo galiuku pereinu per vietas, kuriuose mano antakiai yra retesni. Ir galiausiai viską iššukuoju su pačiu šepetėliu. Ir tam jis veikia puikiai, aš turiu pakankamai nepaklusnius ir pakankamai ilgų plaukelių antakius. Ir šito želė stiprumo man užtenka tam, kad jinai mano antakius fiksuotų. Visiškai vienos šito želė aš nenaudoju. Aš ją mėgstu, ko gero mano pats idealiausias ir mėgstamiausias variantas ją kombinuoti su Tutriso antakių formavimo rinkiniu. Ir ypač su šita šviesesnė spalva arba su Tutris matiniu šešėliu Starlight Expresso numeris 350. Ir kad ir tie šešėliai yra toks papildomas žingsnis, kuris užima šiek tiek laiko, bet man labai patinka efektas, kaip jie veikia kartu ir aš šito produktu esu labai patenkinta. Rašau jam silpną 10. Vien todėl, kad galvoju, kad būtų neblogai, kad jie pabandytų tų plaukelių į pačią želę įmašyti šiek tiek daugiau ir tada galbūt nebereiktų to papildomo žingsnio naudojant šešėlius užpildyti savo antakius. Toliau keliausiu prie produkto akims. Aš išbandžiau Catrice Cosmetics Velvet Matte Eyeshadow šešėlius. Gavau aš spalvą Jump Up and Brown numeris 030. Šitų šešėlių kaina yra 4,14 ir jie verti kiekvieno mielo cento. Sakykim taip, Catrice užkėlė kartelę kitiem gamintojam taip stipriai. Nežinau, ar artimiausiu metu juos kas nors gali pralenkti. Pabirėjimų yra vos, jeigu naudojat labai šepetėlį labai šiurkščiais šereliais. Dengiant su pirštais idealu, retušuoti idealu, pigmentacija nereali. Ir kadangi man labai patiko šita spalva, aš ėmiau ir nusipirkau dar vieną šviesesnę, nes savo kolekcijoje neturėjau tokio atspalvio, kurį aš galėčiau drąsiai naudoti kiekvieną dieną po savo antakiais, ar vidiniam akių kamputį paiškinti, jeigu aš nenoriu nieko blizgaus. Tai va, ir tas šviesus šešėlis man paliko lygiai tokį patį nerealiai gerą įspūdį, nes paprastai tie šviesų šešėliai labai greitai nusitrina ir ypač retušuojant jie labai greitai išnyksta. O šitas dalykėlis lieka ten, kuris buvo užteptas ryte visą dieną. Tai va, tikrai rekomenduoju pabandyti bent vieną šešėlį arba bent jau nueiti į Eurocos parduotuvę ir pabandyti užsitepti tą šešėlį ant rankos, ant voko, nesvarbu. Nes tikrai verta pamatyti, ką reiškia kokybiški šešėliai. Vienintelis minusas, kurį aš atradau, tai kad visų pirma, šitoj šešėlių linijoje yra tik tai 6 atspalviai. Visų antra, tik tai 2 iš jų yra šviesos, yra šita šviesi vanilės spalva ir yra tokia švelni, kaip čia pavadinti, oranžiškai rausva, tokia labai šviesi. Ir 4 kitos yra pakankamai tamsios. Tai va, tikrai pasigėdau daugiau vidutinių ir šviesių atspalvių ir taip pat šiltų atspalvių. Aš drąsiai rašau šitiem šešėliam stiprų 10. Toliau aš gavau galimybę išbandyti 2 blakstienų tušus. Pirmasis iš jų yra iš Belton kompanijos ir yra Triple Volume Mascara akių tušas.
Jo kaina yra 4,49. Kaip turbūt supratote iš pavadinimo, jis yra skirtas blakstienoms storinti, tankinti. Išbandžiusi šitą tušą, aš padariau išvadą, kad jeigu norit tušo, kuris suteikia blakstienoms apimties, nesiorientuokit į silikoninius šepetėlius. Mano manimu, jie suteikia tos apimties, bet jie tos apimties suteikia blakstienų sulpinimo sąskaitą. Ir man tai nepatiko visiškai. Turiuomenį, iš toli tos blakstienos atrodo pakankamai gražiai, bet priejus arčiau prie veidrodžio, aš grinai mačiau, kad tos blakstienos tokios kaip bariukų kojelės ir sulipintos daugiau, negu kad galėtų būti, ir man tas nepatiko. Šiaip pati pigmentacija, pati spalva yra graži, tušas per dienos eigoje nepabyra. Su blakstienu, kaip čia parinkti, riestumu, neturiu aš per didelių problemų, niekada nenaudoju blakstienų retiklio. Merginoms, kurios tai daro kiekvieną dieną, negaliu pasakyti, ar tas tušas labai gerai tas liestas blakstienas visą dieną ir išlaiko, bet man atrodo, kad jisai pakankamai greitai, kaip čia padinti, nudžiūna ir tos blakstienas užfiksuoja, tai manau, kad problemų kilti neturėtų. Galiausiai šitam tušui aš norėčiau rašyti kokius 7 balus iš 10, todėl kad pigmentacija yra gera, kaip minėjau, tušos pabirėjimų dienos eigoje jokių skruostų man nepaliko visiškai, bet nežinau, aš galvoju, kad vien tik tai pakeitus aplikatorių būtų galima tas blakstienas atskirti žymiai efektyviau ir nereiktų papildomai jų šukuoti. Kitas tušas yra mano naujas mėgstamiausias, mylimiausias, aš jį naudoju kiekvieną mielą dieną ir naudosiu, kol sunaudosiu ir paskui nusipirksiu kitą. Tai yra Essence Lash Princess Volume Mascara ir jo kaina yra 3,79. Jis yra tokia žaismingoje pakuotėje. Dienos eigoje jis man nieko netepa. Dienos eigoje jis man visiškai nepabyra. Tam, kad mano blakstienos atrodytų ne tik kad storos, bet ir atskirtos, aš neturiu papildomai jų iššukuoti po to, kai užsitepiu šitą produktą. Tik pradėjus jį naudoti, žinot, kaip būna su kai kuriais tušais, kad tik pradėjus juos naudoti, jie yra tokie labai pavandenyje ir atrodo, tos apimties nesuteikia, bet juos palieki ramybėj kokias 2 savaitės ir tuomet jie veikia taip, kaip turėtų ir duoda gražų rezultatą. To visiškai neatsitiko su šituo tušu, jis patobulino mano blakstienas jau iš pat pradžių. Šepetėlio šereliai yra pakankamai tankus ir aš galvoju, kad tai yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl jisai tų mano blakstienų nesulipina. Jeigu vis dėlto taip atsitinka, tam labai gerai tarnauja dalis, kurioje šereliai yra ilgesni. Paprasčiausiai labai lengvai ir gražiai jas iššukuojat ir tada, jeigu jums dar norisi papildomos apimties, jos dar galite pridėti vėlgi su puse, kurioje šereliai yra trumpi. Pradedant kainą, baigiant efektu, 10 iš 10. Ir paskutinis produktas, kurį aš turėjau galimybę išbandyti, tai yra Maybelline Baby Lips Lip Balsamas. Ir spalva, kurią aš pasirinkau, yra Pink Punch. Tokia ryški rožinė spalva pakuotėje, ne tokia ryški kaip patepat ant rankos. Ir jo kaina yra 2,49. Man labai patiko visų šios linijos lūpų balzamo pakuotės, nes jos yra ryškios. Jeigu įsimetat rankinę, kuri yra didelė ir jame telpa visas jūsų gyvenimas, labai lengva rasti. Kvepia jisai pasakiškai, bet kai užsitepat ant lūpų, nelabai kas užsiuodžia. Iš esmės šitas produktas padaro tos lūpas, jos yra tavo, bet jos yra šiek tiek gražesnės. Tai va, tas man labai patiko. Kas mane patiko, tai šito produkto drėkinimas, nes iš lūpų balzamo, nesvarbu, ar jis turi spalvos ar ne, kaip be būtų visi tikimės tų gražių, sudrėkintų, putlių lūpų. Ir šitas dalykėlis gali padėti laikinai, bet aš galvoju, kad jį galima naudoti dienos metu, bet ryte ir vakare aš asmeniškai pasitepu su lūpų balzamu, kuris drėkina žymiai stipriau. Dar vienas dalykas, jeigu lūpos yra be galo suskeldėjusios ir jūs jų nenušvintėt, tai kartais gali būti, kad tas spalva susikoncentruoja po tais nedidukais odų lopinėlis, kurie yra šiek tiek atsiskyrę nuo lūpų ir juos dar labiau išryškina. Tai tas dalykas man irgi nepatiko. Jeigu jūsų lūpos daugmaž visada prižiūrėtos, bet norisi dienos eigoje šiek tiek spalvos ir šiek tiek drėkinimo, jis yra tobulas variantas. Ir todėl aš jam rašau, sakykim, kad 8 balus iš 10.
Tai tokia to mano apžvalga. Tikiuosi, kad pasiėmėt naujų idėjų. Tikiuosi, kad mano nuomonė kažkam buvo naudinga. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Jeigu turit kažkokių klausimų, jeigu norite išsakyti savo nuomonę, drąsiai rašykite komentarus apačioje. Ir susitiksim sekantį kartą. Iki.